čia visai netrukus įvyks atsakomosios skydų durų. Karaliaus Mindaugo taurės turnyro ketvirtfinalio rungtynės tarp šeimininkų Utenos Juventus ir svečių iš sostinės Vilniaus ryto ekipų. Klubas iš toli dabar jis jau siekia 40% Lydžiai Sylį, 2 taškai ir dar varžovų pražanga. Čia pabandė Martinas Gebenas suteikti šiek tiek daugiau laisvės Arvydo Šikšniui savo užtvarą. Zacharovas iš toli ir štai kalbėjome šiame chaose triumfo rytas. Kreimeris greitoje atakoje. Ojojoj, Zacharovas anksčiau turėjęs. Dar viena nesėkminga Juventus ataka, o čia Butkevičius. Po Kreimerio perdavimo greitoje atakoje Vilniečius. Užtikas arčiau krepšio, jo metimas siekia išvengti Martino Ehrmano bloko. Romas Dinča bando įveikti į didžiai sykį gynybą, viską darė lyg ir neblogai. Dinča čia pataiko. Čia nėra taip lengva, kuomet yra tokieta Porokovskis. Kuštis iš Porokovskis. Tikrai nėra. Sylį. Geras perdavimas ir čia puikus žaidimas 2 prieš 2. Sylį pamaitino Kamuškį. Ir Porokovskis neatsitveria Gebeno. Vičkauskis štai atsitveria. Andrėjai šansai, atkovotas kamuolys puolime. Jie kiek sutriko, susidūrė su agresyvesne varžovų gynyba. Vičkauskis. Sylį, metimas iš toli per Kelly Gaito rankas, 3 taškai. Dar žinoma, Bendžių priverčia dripti sunkiai gynyboje. Čia tokia aptaka pakabintas kamuolys ore. Vičkauskis pirmoje mačo dalyje, jis pataikė 2 kartus iš toli. Dabar Tomas Dimša užsitaikė. Tomas Dimša tiksliai. Na, akivaizdu, kad reikėjo kažkur koreguoti žaidimo planą. O čia Krisas Kreimeris iš toli atakuoja Vilniečių. Šikštis iš toli. Sirvintai į kamuolį puolime, antroji bandymų galo 15 taško. Butkevičius įsijungė 6 pavarą savo žaidime trečiajame. Laiku sustabdo ataką Runkauskas, pamatys, kad variantų nėra. Čia pataikys 2 prieš 2 su 59. Didžiai Sylį. Kokia ataka! Arčiau Sylį priartėjo Ehodas, puikiai įvertino situaciją. Amerikietis pasiuntė siuntinuką Ehodui. Vičkauskis dar kartą didžiai Sylį. Neįtikėtina, didžiai Sylį, vienas. Nuo premijos reikščia apridėjai. Radzevičius. Ne, nesąmonė. Kuščikas gavo. Karolis Kuščikas. Porokovskis. Ir čia kokie svarbus Baltarusio taškai. 68. Kuščikas tą ir darytė. Kreimeris gali nužudyti Juventus Vitkus. O, viskas. Krisas Kreimeris turbūt deda tą. Ką? Važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.